Plaukimai su Viktorina vyks pusę 4, pusę 5 ir pusę 6. Kviečiame nevėluoti, pirmasis plaukimas vyks pusę 4. Na, o dabar atėjo metas muzikai. Kelionės pradžia, sako žinomas muzikantas Viktoras Diavara, taip pristatydamas šią muzikinę programą. Pradžia į tarptautinį muzikos pasaulio pripažinimą ir kartu į naują suartėjimą su savo vaikinimu.